Ryšium su padidėjusiu avaringumu, Lietuvos Respublikos Seimas patvirtino naują įstatymą, draudžiantį nuo balandžio 1 iki spalio 1 dienos viešose vietose dėvėti trumpus sijonus. Išimtis taikomas pensininkams, tremtiniams ir Seimo nariams. Nusižengusieji įstatymai bus baudžiami 20 litų bauda. Sistemingai pažeidžiantis įstatymus bus įkalinti greta Seimo esančioje specialiai įrengtoje merginų kolonijoje. Einu gatve, šiandien man linksma. Ir aš dainuoju šalala, la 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 la. Kasdien berniukams aš pavajoju ir vėl dainuoju šalala, la. Mes išėjom į gatvę, mes sustabdome eismą, mūsų dangus sukūrė duliuoti geismą. Pavasaris suklėja, šiltom bangom Jamaikos, mes esam su tavim, todėl aš nesustoja laikas. O pavasaris atėjo ir prasidėjo. Mano kojytės, jos labai ilgos, jos tartum smilgos. Mano akytės, jos labai žvilga, jos išsikilga. Pavasaris atėjo, vėl viskas prasidėjo. Mergaitės kaip draugeliai vėl siautėja suodėjo. Mes sakome būk čia, būk su mumis kartu. Jei nori sužinoti, ką reiškia kai saldu. O pavasaris atėjo ir prasidėjo. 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 Vokietijos federacijos žemėse baigėsi vietos valdžios rinkimai. Geriausias pozicijas juose išsaugo. Ryšium su padidėjusiu avaringumu, Lietuvos Respublikos Seimas patvirtino naują įstatymą, draudžiantį nuo balandžio 1 iki spalio 1 dienos viešose vietose